Praeiti šalia, vėlgi su greta, tai vat, jeigu būsit įdomus, jeigu turėsit kažkokius gardžius skanėstus, tai pramokysit šunį ir judėti šalia savęs. Bet manau, žymiai aktualiau turbūt yra tas pavadžių tempimas, daug žmonių skundžiasi, kad jų šuniukai tempia pavadį, negali su jais susitvarkyti, ką daryti, kad mano šunį temptų pavadį ir taip toliau. Yra žmonių, kur deda griežtus, mauktukus, kas netemptų, bet tikrai nesprendžia problemas, nes visi šitie daiktai, visi šitie įrinkiai tikrai nėra skirti tam, kad mokytų šunį netemptų. Kokybiškai griežti antkakliai yra naudojami sportinio dresūrai, naudoja juos tik tai aukšto rango profesionalai, reikia žinoti, kaip naudojate, aš asmeniškai nežinau ir tikrai nenaudoju. Bet aš naudoju tik tai, sakykime, teigiamą paskatinimą, tai nesakau, kad nenaudoju bausmų, nes šunį neduoti maistuką, ar neduoti pagyrimą, tai yra jau bausmė, taip, ar kažkiek jį paignoruoti, palikti be maisto, tai yra jau bausmė, uždaryti narvą kartais būna bausmė. Visiškai be bausmų mes negalim, šuo turėtų mokėti pakelti šiokį tokį stresą, na, nėra to, kas pas mus rožinio pasaulio, mes irgi darome išvadas kartais. Tik tai tuomet, kai patys, nu, kaip aš sakau, nusideginam pirštus. Tai visko būna, yra skirtingų šunų. Tai gerai, o kaip pasiekti, tarkim, to, kad netemptų? Ir kad netemptų, pirmą turėtų pats žmogus, pats šeimininkas šuniuką suvokti pagrindinę taisyklę. Vat, ir ta pagrindinė taisyklė yra tokia. Jūsų šuniukas negali vadovauti pasivaikščiojimui. Pasivaikščiojimui vadovauja šeimininkas. Ne šuo vedžioja šeimininką, bet šeimininkas vedžioja šunį. Taip? Ir užduoti savo klausimą, kodėl mano šuo ten. Kaip manot, kodėl šuo gali ten tik pavadėlį? Tam, kad šeimininkas greičiau eitų. Taip, o kodėl šuo nori paskubinti šeimininką? Kad greičiau Facebooką perskaityti, tarkai. Taip, būtent taip. Šuo mato kažkokį jam įdomų objektą, kvapą, medį, kitą šunį. Ir nori greičiau pasiekti savo... Šeimininkas jau stabdys, inkaratų. Taip. Ir ta šuo, aišku, tempia pavadėlį. Ką dažniausiai daro šeimininkas, jis eina iš paskos. Bet jeigu jis būtų stabdžių, tai būtų, žinokit, gerai. Bet jis eina iš paskos ir šuo mokosi, kad jeigu aš tempsiu, tai aš greičiau datempsiu iki man įdomaus objekto. Ko greičiau tempsiu, ko stipriau tempsiu, tuo labiau šeimininkas eis iš paskos. Aišku, ką daro šeimininkas, vėlgi labai dažnai jis bando to šuniuką tempti į save. Patrumpina pavadį, kuo trumpesnis pavadys, tuo stipriau šuo dažniausiai tempia, tuo labiausiai remiasi tą pavadį, jis pradeda dusti, bet jis vis tiek temps. Mokyti šunį reikėtų visų pirma su ilgu pavadžiu netempti pavadėlį, kad jis galėtų laisvai prieiti prie tam tikrų objektų, tai yra kažkur 5 metrų pavadėlis. Fleksis visiškai tam netinka, fleksis moka tampyti, nesu prieš fleksį nusiteikusi kategoriškai, bet aš skaitau, kad yra pavadėlis. Išauklėtam šunį, nes fleksio blogis yra tame, kad pirmas dalykas, na, tikrai dažniausiai šitas pavadėlis yra įtemptas, nebent užfiksuosit rankiną, ir antras dalykas, kai šuo yra nuolat ant įtempto pavadėlį, jis įpratinasi prie tokios būsenos, jis visą laiką krūtinį į priekį, kažkas traukia, tas traukimas į priekį kaip ir pasiskatina savaime, vaikštant ant tokio pavadėlio. Dar būna bėdų su kūno kalba, šunys negali normaliai komunikuoti, nes kartais ant įtempto pavadėlio kyla konfliktai vien todėl, kad būnant įtemptu ar būsimu, šuo negali parodyti nuolankumo ženklų, gal jis norėtų nuleisti galvą, nusukti pečius, juos pademonstruoti, bet fleksis neduoda to padaryti, šuo toks, o čia yra iššūkis kitam šuniai. Aha. Ir kitas šuo, aha, tu man atiškai, aš tai irgi mes ir iš to, va, tai kartais būna tokios situacijos. Tai va, turėtų būti paprastas ilgas pavadėlis, patogus laikyti rankose, kad kraštai nepjautų delną, kad būtų patogus šunį vedžiuoti. Ir jeigu šuniukas jūs kažkur tempia, jūs nuolat apsisukat, jūs nestojat, jūs apsisukat,
ir einat kitą priešingą kryptimį. Mhm. Jeigu tu nori mane kažkur datengti, reiškia, tu tą objektą prarandi. Vietoj to, kad jį pasiekti, tu jį prarandi, reiškia, tu judi totaliai. Bet jis susiras kitą iš karto. Taip, jisai susiras, atsileis kažkiek pavadukas, jisai susiras, jis vėl pradės tenti ir jūs vėl apsisuksit. Žinokit, aš galiu taip sukiotis pakankamai ilgai, kol šuo nesuvoks, kad tempimas yra neveiksmingas būdas pasiekti savo norimų objektų. Ir šitas būdas tikrai veikia, aš vedžiau du didžiulius šunis, Berną Zenonhundus, po 60 kg, su laisvais pavadukais. Kodėl stopai neveikia, nes aš mokinu tai su stopais. Jie taip pat negali pasiekti ir jie vis laiką turi grįžti. Yra šunų, kurie sugrįžta, kurie pradeda gudrauti, sugrįžta, pasižiūrė šeimininką ir toj pat rauna. Ir vėl toj stopą. Ir jeigu tik įsitempia, taip. Ir tik įsitempia, aš jau stoju. Ir taip stoju, žiūrėk po dienos, jis jau bijo įsitempimo. Ir visai eina. Yra šunų, kuriems veikia, bet yra žinokit šunų, kuriems neveikia. Tai reikia apsisukinti. Jie pramoksta jo, jie pramoksta sustoja, atbėga. Ypač tokia karšta košė šunė, skubantas šunės, atbėga, pasižiūri ir aš vėl tempiu. Ir šeimininkas sako, nu kiek aš galiu stoviniuoti, aš visai neėdu. O šio principo veiksmas yra tame, kad šeimininkas nestoja, jisai juda, jisai moka šunį vaikščioti laisvų pavadžių. Mhm. Apsisuko, šuo privalo atleisti pavadį, dabėgti iki šeimininko, taip jisai gali jį pralenkti, vėl įsitempti, ir tada šeimininkas vėl apsisuka ir vėl šuo turi dabėgti. Atleisti pavadį ir tuomet, kai pavadys yra laisvas, yra svarbu šunį paskatinti, sakyti, ach, tu koks geras, nuima išmesti skanėstą ant žemės. Tuo momentu, kai pavadėlis yra laisvas. Čia yra tik tai vienas iš būdų, aš dabar visų nepasakos, būdų yra labai labai daug. Ir, tai žodžiu, iš apvaizdo šuo turi mokėti, netemti pavadėlio.